Tada įleisiu į garažą. Aš duosiu, tada pasiskambinsiu tau rytoj, kai jisai bus Vilniuje, ten susitarsit. Ai, Ten tai vis tiek. tvarkoj, gerai, labai gerai, tai pačiu laiku, nes aš Pirmoji irgi. dienos pusė, taip labiau taip planuoti reikėtų. Ai, tai tvarkoj, gerai, nes aš irgi tvarkoj, labai gerai, ne, kaip tik rytoj ir grįžtu. Tai liuks, Tai geras. tada ten sumatuos, ten padarysim tas maketas ir tada viską pagaminsim. Tai jo, labai gerai. Tai super, labai ačiū tada. Gerai, tada. Iki. Nu, gerai, iki. Dėl baidarės pakalbėjom. Nu ką, dieve, 7 valandas. Jau minuoju ir parduotuvėje nebuvau. Niekad nedariau. Gerai, kad ryte smarkiai pavalgiau. Dabar jau noris vėl. Ai. Einam ieškoti parduotuvės. Labas, labas rytas. 4 ryto. Paskutinę valandą čionai miegojau. Dabar šaltoka, reikia greičiau judintis į kelią. Kas smagiam, ta trasa pakilau dabar į viršų. O čia iš karto šitas iki slidinėjimo kurortas Riešutkalnio. Visada norėjau jį aplankyti žiemą. Nu dabar vasara, bet irgi tinka. Pasižiūrėt, kaip čia kas atrodo. Tai tas Riešutkalnis turi realiai 1, 2, 3 slidinėjimo pusės. Nežinau, kaip šitą pusę dar čia skirsto. Jau savanoris laukia. Labą rytą! O čia daug žmonių. Padžiavinau šiek tiek termo, kažkaip iškelis išlapo tokia sardybėlė, atrodo labai fainai. Hamakė gali būti, kad užmigsiu, jeigu ten atsigulsiu, kol krausas technika. Visų kapos ir čiaukiu. Dėl turiu, trūksta trečią. Didžiausias šios dienos klausimas yra, ar man pavyks šiandien užbaigti trasą. Tai praktiškai aišku, tai bus rytoj, kažkur paryčiais. Ar man reikia dalinti visą likusią trasą į dideles, tai yra šiandien ir rytoj. Tai va, čia dabar man tikras klausimas. Na, aš nežinau atsakymo. Palikau aš tą punktą, atsisveikinau su savanoriu, važiuojam į Lietuvą. Labai norėsiu išsiprausti ir į lovą miegoti.
kultūros dalyviam tai bus daug. Atsibeldžiau prie šitą tiltuką. Dabar eisim. Tikėsimės, kad nieks nenukristų žemyn. Pažiūrėkit, kaip jis linguoja. Svarbiausia jį dar prilaikyti iš viršaus. Nu, toks jau palūžęs tas tiltukas, ta prasme, jau čia net nežinau, ar tiltu pavadinsiu. Oi, tu... laikau. Oi, tu sanau. Dėl to ir norėjau laikyti už rankinas iš viršaus, nežinau, kad jeigu tai bus. Ką tik prabėgo visas mano gyvenimas prieš akis. Gerai, dar vieną misiją įvykdyti šios dienos. Nelengva, nelengva. Iš kur susitrenkiau stipriai koją. Ir jis mėgėlė pas mane. Ir gerai, kad visat su šalmu, nes medžiai pastovė lėšti galvą. Tada reikia atsargiau su pakrovėjais ir telefonu, kadangi turiu tik minutą. Ir reikia pasiekti Zarasus. Artėja naktis. Reiks lempas, kur irgi turi limitą, tikiuosi užteks. Užpakalis skauda, kojas įsitempusios, rankas irgi. Realiai, manau, kad esu tiesiog jau pavargus ir pradėjo jau tas, kai nervina dalykai etapas jau. Estijos ir Latvijos vis tiek maršrutas tai yra įspūdingas hidros ir lankytinos vietos ir ne tik, tai vien jau čia savo, kaip pasakyti, dalyvauti, tai tikrai aš sakyčiau galima, nebūtina ten visko įveikti ar panašiai, bet visada bent bandyti dalyvauti ir bandyti, vat, išbandyti save, vat, realiai tokiose situacijose, kur atrodo, kur tikrai yra sudėtinga kazys. Dangus gražus, labai gražus spalva. Ir dabar jau esu šitame stulke. Tuo jis turėtų jau matytis. Kur atsipūsiu pirmą pauzę šiandien. Tai kai sėdau va nuo 12. Anksčiau net taip iki 10 vakaro. Pramyno. Pramyno.